Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Ryte atsikėliau, tiksliau saulę prabudino. Ir taip jau gan karšta, žiūriu, galvau, ką čia daryti. Atėjau. Čia nieko nebuvo, dar restoranas buvo uždarytas kavinukė. Ir pilna stalų, tokiam pavėsi. Ai, galvoju, atsinešu čia kompą, susimontuosiu savo darbus. Mūsų rami galva. Tai atėjau, pradėjau dirbti, čia atėjo darbuotojas, tiksliau kapitonas, vieno iš laivelių. Paskui restoranas atsidarė. Sako, ką čia darai, esi, ko čia montuoju biškį. Pamatė viską, sako, droną turi, jo, sakau. Ir jis paskui gal po kokio pusvalanduko priejo, sako, turi laiko? Aš taip sakau, o ką? Sako, gal galėtų man video padaryti komercinį, nu kokį nors trumpą su laiveliu paplaukėti. Sako, aš tave pasimčiau. Gerai, sakau, aš čia, na, sakau, su trim draugais dar, tai sakau, aš tau padarau lengvą komercinį video, tu mus keturis paplaukiai. Okei, sako, tai va, už geros valandėlės lėksim. Aš dabar da, čia naudojusi internetu keliu medžiagą, viską. O paskui pavalgau, supakuoju daiktus, jau komanda beveik susipakavo. Ir paplaukėsim. Po šitą įlanką Jonijos jūros, fainai. O tiesiog savo montuoji ir gauni pasiūlymus tokius. Tai galvau, kogi ne. Na, žodžiu, techniniai nesklandumai. Tas kaip... Ką? Žodžiu, tas kapitonas dingo, tai čia sakė su jo kaip ir kolega sukontaktuot, paklausiu, tai kaip dėl to plaukimo, kažką mykė, sakau, ateisiu po 10 minučių, vėl nuėjau, sako, I don't know, tai negaištam laiko, dabar tik išsimaudėm, biškį pašokinėm nuo platformos, siraus vandenio gavom, tyro nenusipom, tai biškį druskytis ant kūno yra, ir važiuojam toliau, nes mums dar kelio nemažai, šiandien norėtume pamatyti Blue Eye, vieną iš tokių irgi lankomiausių vietų Albanijoje, ir tada po truputį link Makedonijos sienos. Atlėkėm į mėlynąją akį, siliau einam link jos, bet vanduo tai skaidrumėlis. Sakom, reikia vėl maudytis, aišku, čia nais bus ledinis vanduo ir geriamas, tai reikės į vandens atsargas pasipildyti, nes jau savo 30 litriukų ištaškiam. Manau, čia kebra varo. Na štai, mėlynoji akis, pradžiui nežinom, čia leidžiama, neleidžiama maudytis, bet kompanija maudosi, viskas ok. Vanduo nėra ledinis, gaivus, bet ne ledinis. Tai mes irgi, manau, pūkštelsim, aš bent suryšiu, tai tikrai atsigaivinti ir to pačiu sūrų vandenį nusiplauti. Atrodo, gerai. Tyras. Wow. Kaip gerai atrodo.
Žiauri, gražiai. Ne, neatrodo saugiai, tai jau šoks nuo šito. Ai. Nuo šito ne, nuo to atramos. Ten tik atminių nepanašiu. Kaip to? Tokia tikimybė, kad irgi akinius pamės. Kai vanduo? Geras, saugus dabar. O, man net kylė. Nu, vas nepamiršo. Vasa, man taip stingė. Savo, gerai, kai vienu čia. Jei vidėm kundą išmoškį, da šitą pasą atveju. Aurimas gelbėja žmonės, kurie papuolė į srovę. Mūsų didvyris. Nu, gytis susikaupęs, ketina gyti šokti. Ir čia nesikau. Čia, babi. O, ir Ignelio. Sveiki. Eit vartu. Ne. Geras. Žinokit, ledinis vanduo pradžiai galvo toksai vėsus, bet šiaip tais brendėlis tingdina, taip gan stipriai, ilgai nepabūsi. Arba reikia biškai būti šiaip pačiam pasigrūdinus. Mūsų grūdiškumas. Nu, man žiūrės, aš tai jėjau, o jūs iššokau. Jo. Aš irgi taip lengvai iššokau. Bet labai labai geras atsigavimas po jūros, nes jūra net gaivina iš tiesų. Tu iššoki ją šiltą tokią, pamirksti, ištibinu, ką žinau, 5 ar 10 minučių, okei. O čia iš šito aš jau kiek laiko išlipęs, dar vis kojos tinksta. Dar tokios sumedėjusios nuo šalčio. Gerai atgyvo. Ignelio, kas pietum? Jūsų mėgstamiausi makaronai. Tik šį kartą su pomidoro purė. Įdėsim dar iškis kastaniukų, pomidoro. Tokia pasta. Good. Važiavom. Užsižymėjom šitą šiaip tašką kaip lankytiną vietą arba nusimaudimo vietą. Bet pasirodo čia toksai kaip tvenkinys, biškį pažėlės. O salelė, kur būtų fainas piknikas ir turi tiltelį salelį, yra uždarytas. Nu, tai ką, ant pavėsio, su katinu.
darysim čia nais savo pietus. Taip. Ir važiuosim toliau. Dabar mūsų laukia iki sienos apie 4 valandos kelio. Ten dar toksai dar bus miestas vienas iš lankytinų. Pamiršau pavadinimą, to pasakysiu. Pogradec. Pogradeco miestas. Prie didžiulio ežero ir ribojasi su Makedonijos siena. Taigi ten atvažiuosim, žiūrėsim, kaip kur apsistojam. Nu ir viskas. Taip tos dienos bėga. Turėkite minti, kad pas mus dienos bėga greičiau negu pas jūs. Gerą valandą anksčiau temsto. Tai jaučiasi tas labai. Renaldo Storino. Žodžiu, botanikas, zoologas ir šiaip istorikas barzda mūsų. O per tą laiką rytis biškį pamontuos video. Matom, kad temsta, tai turbūt nepavyks dar pasiekti ežeriuko su to miestu, kur planavom bazuotis, tai bazuosimės turbūt arčiau. Liko kiek čia 38 minutės prie tokio seno tilto, jeigu pavyks ten, tokia gal rasim truputį pievelę su akmenim ir ten praleisti naktį, nes mums dar šiaip ties 2 valandas kelio, už 2 valandų bus tamsu visiškai. Kad išrenkti tos tamsos, tai gal geriau kažkur arčiau sustoti. Daug laukų, daug augino visko, daug arbūzų kai visą laiką, tradiciškai. Bet būtų gerai palapinės pasistatyti bent su kokia šviesa saulutės, tai badysim anksčiau bazuotis. Ir tada jau rytoj Makedonija bus mūsų 5 valstybė. Tada liks Rumunija ir Bulgarija. Bulgarija, Rumunija. Dar daug labai, o dienos labai kapsi. Tai matysim. Ir kadangi jau taip pusę šalies turbūt pravažiavom, tai ką galiu pasakyti, kad jo, kuro kainos tikrai nemenkos, labiau arčiau ne Lietuvai, o Skandinavijai, nes taip kuras yra tarp euro 45 ir euro 55, tai nemaža suma, jau Makedonijoje bus biški pigiau, bet kas liečia maistą, tai neblogos kainos, nu, išskyrus kurortę, kai buvom pakrantėj, bet šiaip tikrai nebrangu, toj pačioj tam pačiam Tirane. Buvo geros kainos. Tai jeigu dar čia taip užsibūtume Albanijoje, tai ant kuro nemažai tektų išleisti pinigų. Nu ir taip išsileidžia, nes du automobiliai, tas kuras šiandien senka, plus daug serpantinų, tai automatiškai mašinos daugiau ryja. Nu aš manau apie 10 litrų kažkas tokio. Tarp 10-12. Daugiau nerys, nes šiandien tik 1 litro. 1 litrų ir 40 kW, nu bet 10 tai valgo. Tai tas 10 litrų, kai bakas apie 5 litrų yra, tai taip į dienelę užsipilam po pusę bako. Taip po 20 litriukų sueina kažkas tai tokio. Nelabai skaičiuojam, bet čia jaučiasi, kad daugiau išleidžiam ant kuro negu praeitose šakose. We'll be right back.
tiesiai. Tai šuo toksai čia pakritęs. Nežadins atau. Gerai. Dabar už tų dėdulių į dešinį reikės. Čia į dešinį. Čia į dešinį? Jo. Nieko nenuvažiuosim ten į dešinį. Jo, čia. Prieš kitą vietą. Ten yra nusileidimas, matau, bet irgi nežinau, kiek ten. Tai buvo, gal čia šitas ir yra. Jo, jo, jo. To the river? Jo, jo, jo. Ok. Suklydau. Čia. Jo. Čia. All the way. Turėsim bėgius dar pravažiuoti. O, matau. Tikiuosi, ten bus papiltas kaldos. Čia vietiniai patys žino, kur mes atvažiavom, patys nurodo kelią. Jo, jo, jo. Atrodo, kad iš čia nebegrįšim. Lemtingas posūkis. Vakarienė vaikšto. Kurica. Sakai, bandom. Gal pasižiūrim, nueinam peškom prieš. Nueinam. Liukas. Varyk. Einu apžiūrėt. Buvo stinklinė aikštelė. Dabar tik be tinklo. Hello. Oh. Turim upę. Turim istorinį tiltą. Senai grįsta ir statyta. Ir turim visą stalą. Super viečikė. Turnikėliai. Kaip priklauso. Gerai, kad išrinkau. Vodų kol kas nėra. Internetas atrodo gaudo. Jo, 4G, 3 padalas. Good. Huuu. Pradžiui, kai iš Google Maps sužiūrėjau, tai galvo gal tenais privažiuoti, kad tenais tokio plotelio žalies nužiūrėjau, bet matau, kad ir čia labai gerai. Nuo tilto bomba šokt. Vyti, šiandien vis apie tas bombas svajoja, bet gilis šiandien nėra didelis, tai gal tiek to. Va. Toks labai smailėjantis. Čia matomai, va, toksai senasis kelias. Google žemėlapį nurodyta kaip istorinė lankytina vieta, istorinis tiltas. Pabūsim ant istorijos. Na, bet panoramos superinė. Atsiveria, gražu, tyku, lengvas vijukas, 27-6 laipsniai, super. Wow. Šoksi. Kelintų amžiaus tiltas? Nežinau, bet manau senas. Mm-hmm. Bet man atrodo, žinok, keliu naudojasi, nes važiuok, tu visai aktyvus kelias, ta žvyrkelis iki ten nueina. Ir iki vandens nusileidžia. Ir iki vandens nusileidžia čia nais. Ten žmonių va vidurį upės. A, jo, jo. Žiūrėsim, kaip mūsų komanda X atvažiuos. Mačiutė su karvutė? Jo, jo, pasilabinau. Ką gero papasakoju? Nieko. Užsirišo skrais, ten galvos ir viskas, skarelė. Tai va, turim vandenį. Galėsim įsimaudyti. Disko stiu, stalas. No. Saulės panelėm, kaip tiek. Šatautos lemonai. Pilnu tempu visus powerbankus kraunamės. Šiaip gerai kraunavo, aš kada vakar kroviau vieną tą Beauso 30 tūkstančių, tai per visą dieną nuo ryto iki vakaro užkrovė, nuo nulio iki šimtuko.
ta mano mažytė 21 W saulės panelė. Daug kas klausia, šiaip gaunu klausimų Instagramo, kokią panelę naudoja panašiai. Lemona turi 10 W, kiek žinau, tai pilnai užtenka telefonui dar kažkam. Aišku, kažkoks rimtesnis prietaisas tiesiog ilgiau krauna. Maniškė, ta, kur turiu dar nuo Afrikos laikų, tai 21 W. Tai va, sakau, ta tai užkrovė per dieną. Be aus. Basau. Žodžiu. Kaip tas brandas? Basau? Basiaus, jo. Basas aus, žodžiu. Neblogai krauna. Aišku, kai tiek saulės, tai nieko norėti. Kui stalas didumo. Čia gal kokios apiegos būdavo, ištiesdavo žmogų kryžium. Kraujo apšlakstydavo. Ką šiandien? Eglutė? Kokia eglutė? Nu, piramidė, eglutė. Vilkas, meška. Nuslabęs aš, nu bet pabandysim. O, lygiagretis. Rekordas 60 pilnų. 11 klasė buvo. Vaikai, nedarykit taip, kaip Renaldas daro. Viskai išvažinėja. Babuška čia sodino. O ta čia. Žolytės. Bent ratų neprasukinėja. Gerai, varyk prie stalo. O, hantelių yra. Geras. Žiūrėkit, čia homemade hanteliukai. Nu. Žiūriu, kad lygesnė vieta tom palikti palapiniam. Jo, gerai. Komanda X atvažiavo. Yra riterių stalas. Man čia primino, kaip tas buvo multikas, kur mašina pasiskirdavo per dugną. Flintstonai. Flintstonai, jo. Palaikyti formą vietą čia. Taip. Jau yra alus vyškina. Mes jau po treniruotės va. Vandenį išvarinėjo. Kai kretino, po to gersiu vėl, žinai, varysiu. Dėma, koks gražus tiltas iš tikrųjų. 17 amžiaus. Na, mes su jūgo nugriaušim. Važiuosim į jūgo irgi beveik 17 amžiaus. Čia galim karosų pavadyti pagalbį. Važiuoja atsigai būtų 17 amžiaus. Kaip karieta. Eik tu, bet čia beveik kokia gera vieta. Geriausia vieta, man jau čia gražiai. Maudinės? Jo. Įdomiausia vieta. O kaip krantas? Pradžia akmenis, paskui smėliukas. Bet ką, džiūrėjote? Ne, iki bambos, giliausia vieta. Klavičių, žinai, ten vėliau irgi padaryta, tik kad kelias nelabai ten jau pravažiuojamas. Kromimas pilna gale. Jo, nuo menulio... Nu, stalas tokiu rimtas. Saulės. Sakau, stalas tai gnelių patiks, viskas tilps ant jo. Žmogų gali nukryžiuoti ant jo. Čia ir palatkę gali stoti. Jo. Ant to. Turim šunieką. Mašinytės. Valgėm. Renaldas padarė valgyt. Gambit pasistatė palapinę. Stalas gerai išnaudojamas. Kaip? Ploto per daug. Gambit. Džingrei. Magnet. Tai Ignelis Džingrei. Tu tai gambitas. Renaldas Magnet. Aš gambitas. Ne, gambitas rytis. Profesor X turim. Nuo pirkimo jugo. Ten biuruką. Tiltas gerai matosi. Reikės gal rytoj su dronu praskristi. Po tiltu. Nu. Tik tai reikėtų šlangų nekliudyti. Tai ten tarpas, tarp vandens ir tarp tų šlangų, kokie 6 metrai. Nu, 5 kokie. Nu, bet jau.
žiūrėsim, kada čia ta salė pakils, trukdys, ta prasme, ta uola užstos, neužstos. Į ką tai sudėgsim, kai visada sudėgam. Gerai, čia atsikelsim. Gerai, gambitai, lėkiu gult, laikas blogą montuot. Čia ir jums šaika, adios.